Labadiena, su jumis sveikinasi Vilniaus Lopšelio darželio gabarėlis, reporteris Žmogiukas Muzikiukas. Aš atvykau prie Drugelių grupės vaikučių durų ir man labai įdomu sužinoti, kuo jie šiandien užimti, ką jie šiandien veikia. Eime. Labas rytas! Kaip čia gražu ir spalvinga ir kuo čia drugeliukai užsiėmę šį rytą? Labas rytas! Labas rytas. Kuo jūs šiandien užsiėmę? Darom instrumentus iš šiukšlių. Instrumentus iš šiukšlių. O kokie čia bus tie instrumentai? Būgnai, gustas. Tai čia jūs muzikos instrumentus darote? Muzikos instrumentus darote? Taip, koks čia tavo instrumentas bus? Būgnai, gali parodyti, kaip tai skambės? O, geras garsas, labai. O tai kas čia per daiktas, iš kur iš jį gavote? Kas papasakos? Iš kur gavote šitą daiktą? Suradom. Suradot? O kas čia buvo anksčiau? Dabar matau labai gražiai dėžutė, indelis, o kas buvo čia anksčiau? Būdavo kava. Kava? Kas ją išgėrė? Mama. Mama! Na gerai. Kągi čia Murtutė dabar daro? Verdi košę, Murtutė. O ką darai? Mama, instrumentą vaikutį. Ai, barškutį gamini, nuostabu, gero darbo. Na kas čia vyksta? Kas čia per dėžutės? Ką čia gaminate? Instrumentą. Aš galiu pabandyti. O, skamba lyg kanklytės. Tai čia gal kanklytės bus? Ar kanklytės? Taip. Na, einu žiūrėti. O, čia jau kažkokios lietaus lastos pagamintos. Oho. Kas čia bus? Barškučiai. Na, jūs labai kūrybiški vaikai. Na, labai. Ir jūsų mokytoja kokia šauni Jolanta. Papasakokit, Jolanta, kaip jūs susigalvojate padaryti tokią veiklą? Mes nesenai kalbėjom apie tai, kaip reikia saugot gamtą. O vaikai labai mėgsta muzikuoti. Tai ir nutarėm pagaminti muzikos instrumentus. O aš jūs pakviesiu, kai jūs pagaminsite, sukurti, pažaisti orkestrą. Ar gerai? Gerai. Tai lauksiu jūsų salėje.